draugas man nusprendė nustebinti prieš pusfinalio pabaigą, kai dar nežinojau, patekau į finalą ar ne. Tai tikriausiai iš čia norėtų parodyti, kad aš tave imsiu vis tiek. Ir pasipiršu. Tiesiog labai myliu ją. Ir ne, nu tiesiog neįsivaizduoju, ką sakyt. Aš tokia gera, kad nėra ką sakyt. Va toks atgyvenimas modelio. Balta spalva. Niekada gyvenime nesivelku baltos spalvos, dabar būsiu visa balta. Na, Donata jau kvepuoja, ar dar ne? Kvepuoja. Jo, rimtai? Ką dabar? Ties pasakius, labai džiaugiausi, bet nužiūrėjau mergaitės ir pati pasižiūrėjau save ir galvoju, blemba, bet tas plius didžia moteris gali atrodyti žiauriai gerai ir žiauriai seksualiai.